Sveiki, bičiuliai. Nu ką, kaip žadėjau, noriu padaryti video apie tą įvykusi pasaulio čempionatą. Savo kelias įžvalgas tiek savo atsiminimui, tiek kitiems. Ir šiek tiek noriu savo nuomonės įnešti, taip sakykim, į visą šitą įvykusi tikrai Lietuvai neeilinį renginį. Sutikim su tuo, kad tokioj mažoj šaly su sąlyginai tiek mažai sportininkų, ten lyginant su didžiosiom šalim, kad ir kaimyniniam Lenkija, Vokietija, Italija, Prancūzija ir visas kitas šalis, tai tikrai mūsų šaliai čia buvo didžiulė garbė ir taip toliau. Tai, sakykime, praėjus jau tai didžiai emocijai, kurios, prisipažinsiu atvirai, nejaučiau emocijos kažkokios tai baisiai teigiamos. Dėl elementarios priežasties aš esu pratęs džiaugtis tik, sakykime, komandos pergalėm. Jūs visi žinot, kad aš atstovauju klubą Žvejo Tribūna, kuri geriau nebūna, ir mūsų visa komanda, visas komandos klubo divizas, klubo gal sakyčiau per skambiai pasakyta, nes klube yra konkuruojančios komandos. Taip ir turi būti konkuruojančios, sveikai konkuruojančios. To prasme, dirbame kartu jau dabar antri ar kelinti metai, antri lygtais. Bet konkurencija sveika, sakykime, bet jinai yra vis tiek konkurencija. Dėl to aš ką noriu pasakyti, kad man yra svarbiau visada, arba nesvarbiau, teisingiau sakyti, pirmo vietoje visą laiką yra komandinis pasiekimas. Ir žinoma mano, nes be mano pasiekimo komandai irgi nebus pasiekimo. Čia yra elementaru kaip 2+2. Tai va, tos emocijos neturėjau kažkokios tai labai euforinės, gal tas toks jausmas, sakykime, to, kas įvyko, ateina arba atėjo tada, kada tikrai pasipylė sveikinimai ne tik iš mano draugų, kurie mane palaikė ant kranto sekmadienį ir dalis šeštadienį, bet kai aš gavau tiek nerealiai daug sveikinimų, tikrai gimtadienis tyliai rūko kamputį. Tai va, tai iškovota antrą vietą pasaulio fiderio čempionate, yra šioks toks kaip pasiekimas, sakykim taip, bet aš noriu dar kartą pasakyti žmonėm, kurie, sakykim, yra žmonių, ir tas mane irgi nedžiugina ir liūdina net, ir nežinau, kaip jam taip liežuvis apsiverčia sakyti. Vadinti tai sėkmė, nes šita sėkmė yra 70+ kartų skirvytei. Jūs pabandykite įsivaizduoti per nepilnus metus laiko, dar turint omeny sezoniškumą, 70 kartų. Tai realiai yra 2 mėnesiai su pliusu praleisti tik ant skirvytės kranto. Kodėl kažkam verčiasi liežuvis vadinti tai sėkmė, aš nežinau. Aš visada kartojau treniruočių metu, varžybų metu, tiek mūsų komandai nebuvo nei vieno sportininko. Priminsiu, mūsų komandą sudaro aš, Kaziukas, Jarackas, Stripeika, Rybakovas. Praeitų metų
Mums nėra, hebra, nei vieno blogo sektoriaus. Nei vieno blogo sektoriaus mums nėra. Jeigu mūsų tikslas yra gaudyti karšį. Nėra. Su labai menka išlyga paskutiniam etape pritais metais mane uždarė ir, ta prasme, tada tikrai, bet tada buvo mano klaida. Mes, aišku, neturėjom trenerių ten, sakykime, kažkaip, ir šiaip ta klaida man labai daug kainavo, nes aš po pirmos dienos pirmas buvau, pirmą zonoje ėmiau, o antrą dieną aš ten likau, tiksliai net neatsimenu, gal 11. Ir tai va, nemanau, kad čia yra kažkas tai, ta prasme, vienas etapas iš tiek daug, netgi ne etapas, o turas, nes turas susideda iš 2 dalių, ne? Iš 2 etapų. Ta prasme, vis tiek man praeitais metais pavyko turėti gerą rezultatą, nepaisant tos nesėkmės paskutiniam ture. Tai va, tai dar pridėkim, kad praeitais metais dalyvau Garos Gardone, taip pat turėjau zoną, tada pirmas etapas, antras etapas, trečias etapas, tada tandemas, tada dar kažkas, bet ten tarpusavio varžybos tokios buvo mini. Tada šiais metais Gros Gardonas, vėlgi 2 etapai, mėnesis laiko ant kranto, absoliučiai visas mėnuo laiko ant kranto. Tada, kiek čia 9 dienos stovyklos pasaulio čempionato. Vadinti tai sėkmė kažkokia, tai tikrai ne. Galbūt vienintelė sėkmė sektoriuose, aš kalbu dabar apie pasaulio čempionatą, galėjo būti tai, kad iš tikrųjų pasisekė su vienu dalyku. Ir tas dalykas yra, kad aš gavau pirmą dieną B sektorių, kaip aš juokauju, aš B niekada nesu pralaimėjęs, bet čia jau buvo nebe B, o C. Nes 22 zonos yra dalyvių pasaulio čempionate, o ne taip kaip pas mus ten, neatsimenu, 15 lygtais žvejų apsigaudyti, čia yra 22 žvejus apsigaudyti. Ir, dėl to galbūt ta B raidė man kažkaip tai, sakykime, padėjo čia sėkmė, bet ta vieta, kurią aš gavau, nebuvo jokios ten kažkokios išskirtinės vietos, kažkas irgi iš žmonių gerbiamų pradėjo pasakoti, kad ten yra kažkokia duobė, ten nėra jokios duobės, o jeigu jinai ten ir yra, man jinai absoliučiai yra neįdomi, aš jokios duobės niekada neieškojau, mūsų komanda, mūsų treneriai pasaulio čempionato jokių duobių niekur neieškojo, ten, išskyrus, sakykime, pakilimą kažkokį tai, kurie yra visiems žinomi 42, sakykime, pradedant sezoną 52, 42, 37, 36, 35, 34, 32, 27. Tai nėra kažkokios išskirtinio gylio, nebent ant 52 ten mūsų Lietuvos čempionato C zona. Ten gal kažkiek išskirtiniai yra, bet tai yra nežvejybinis taškas, aš jį vadinu, jis yra toks sudėtingas taškas, ypač gaudant mūsų taktiką, tai yra tom šėryklom, kuriuo mes gaudėm, tom gramatūrom, kurio mes gaudom, bet apie tą dalyką aš dar pašnekėsiu. Tai va, aš dėl šito sėkmės faktoriaus, iš tikrųjų žiauriai esu įsižeidęs, sakykime, ant kai kurių žmonių, tai man nesvarbu, kokį sektorių gauti, aš vis tiek sugaudysiu. Ir manau, kad mano komandos, pasaulio čempionato komandos narys, toks kaip Ruslanas
Tai jis abi dienas irgi gerai sugaudė. Ir jokio skirtumo, kuris jis sėdėjo. B zonai irgi sėdėjo, kuris jis sėdėjo. Dar ten prieš mane ar už manęs ten jau irgi nesudaro. Pala, čia dabar ne, jisai D. Tai jisai D zonai sugebėjo sugaudyti. Tai D zona per pasaulio čempą, tai tenai, kur mes jau vadinam blogesnės karšinės vietos. Tai yra, žodžiu, paskutinį kartą sakau, nelyskit prie manęs su savo tom sėkmės istorijom. Žvejojau 5 Lietuvos čempionato etapus, viso 10 turų vadinkim, aš tik tai vieną kartą suklupau. Po visų 5 ar po 5 etapų ir 4 geriausių, sakykime, varžybų mano Lietuvos reitingas buvo 3. Kodėl jumis stebina, tai ten arba, sakykime, dar kažką aš nesuvokiu. Aš esu toks žmogus, kuris nemėgsta konfliktuoti, ypač pasaulio čempionato, sakykime, pasiruošimo metu. Aš tikrai galėjau pulti draskyti akis, ten dėl pastabų į savo pusę. Aš ne iš tų žmonių, kuri aš galiu išklausyti, jeigu tai yra kažkokia tai nuomonė, arba ne nuomonė lai reiškia man jinai 100 metų. Jeigu aš suprasiu, kad man kažkas trukdo pas mane, aš tą nuomonę priimsiu, bet kai aš žinau, kad netgi jeigu baisiai žiūrisi, kaip aš žvejoju, tai daug baisiau yra jūsų rezultatai. Kaip sakyti, sakykime, ir pamokyti geriau reikia ateiti, pamokyti ir pasakyti, parodyti, o ne kritikuoti ir dar kažką, tai ne? Čia ateičiai. Dabar dar man labai skaudi tema yra, turbūt dar skaudesnė negu mano kritika į mano pusę. Tai yra 6 žaidėjas arba atsarginis, kitaip vadinamas. Aš žiauriai gerbiu Mazurkevičių Arūną, aš jį laikau savo, jeigu ten nelabai gerų draugų, tai žiauriai gerų kolegą žvejybos, ta prasme, nerealiai, ta prasme žmogus, kuris yra iš didžiosios raidės superinis žvejys. Ir aš dabar nekalbu apie tą dalyką, bet aš noriu paprašyti jūsų visų, jeigu jums rūpi feederio ateitis, daryti viską, kad 6 žmogus niekada nebūtų žmogus renkamas ten, nežinau kiek žmonių ten į rinką, aš kaip suprantu, 2 žmonės, ar 3, Rolfas Kalasauskas ir Nikliauza, bet kad niekada nebūtų daugiau tokios situacijos. Tai yra vienas dalykas negražu prieš žmogų 6, kuris užėmė reitingę 6 vietą, net nežiūrinti tai, kad netgi jeigu Mazurkevičius būtų buvęs 7, tai jis čia nėra kaltas. Čia jisai aš tikiu, kad jisai ten neturėjo kažkokių išankstinių susitarimų, tiesiog jį paėmė dėl to, kad jis turi daugiausiai patirties, aš tom tikiu, bet aš kalbu į ateitį dabar. 6 turi būti žmogus, kuris yra pagal reitingą 6. Čia mano nuomonė, bet sakau, tai būtų baisi klaida vėl kartuoti tą patį dalyką. Aš jums noriu priminti, kad 6 žmogus taip pat buvo Kaziukas. Kaziukas Skirvytei yra nerealus žvejys. Nerealiai gaudosi, nežiūrinti jo irgi tuos nedametimus, arba nedametimus, atsiprašau, nutrūkimus, taip toliau, Skirvytei jo yra 6 rezultatas. O mes dabar atidavėm savo visus jaukus, mes su Rusla, kiek darėm video, mes jaukus jums visus pasakėm, taktikas visas pasakėm. Ar nors vienas iš tų mūsų kontribistų priartėjo kiek nors prie mūsų? Tai blemba, suprantat, kad kai tu atsisėdai ant platformos 70 kartą arba 69 kartą, tu tiesiog ateini ir tu žinai, ką darai. Ir nesvarbu, kaip tu meti, ar kiaušinį, ar balioną, ar strėlę. Jeigu jūs galvojat, kad
užmesti strėlę yra kažkokios tai problemos, žmogui, kuris žvejoja 10 metų, jūs žiauriai klystat. Tai yra taktikos dalis. Tai yra tiesiog ne taktikos, o mano gaudimo sistema tokia. Aš metu į orą, to prasme, arba balioną, arba lengvą metimą į 32 metrus ne tam, kad aš taip metu. Aš ne tam taip metu. Aš metu tam, kad gražiai nusileistų komponentai, esantis viduj, kurių tu negali suspausti. Nes jeigu tu spaudi, tu sugadini visą tą atidavimą jauko ir to, kas yra jo viduj. Aš šitai irgi vėlgi nenorėjau ten stipriai aiškinti, aš bandžiau per treniruotės oficialias tą pasakyti, niekas manęs neklausė ir juokės ir taip toliau. Ir aš nesiginčiau dėl to, kad aš pats norėjau papulti rinktinę, nes ta nuojauta, kad nepapulsi į rinktinę, persekiojo, žinau, kad ne tik tai mane, dar ir Mantas apie tai kalbėjo, ir Mazurkevičius kalbėjo, ir Vidas buvo sakęs, kad jaučia, kad gali nepapult, tai tu tiesiog nesiginčiai. Ir aš dabar nusprendžiau, kad jeigu kada nors gyvenime dar vyks pasaulio čempionatas, ir jeigu bus imamas žmogus ne tas, kuris nusipelnė, o tas, kuris bus parinktas sakykime, kad ir 7 žmogus, jeigu nebus atsisakiusių pirmo 6, aš ten net kojos nekelsiu, o manęs turbūt po šito video niekas ir nebekviestų. Tai va, aš čia, kaip suprantat, kalbu ne apie žmonės, o tiesiog apie sprendimų priėmimus, nes aš nenoriu, kad būtų dar kada nors gyvenime, sakykime, būtų įmamas žmogus tas, kuris nusipelnė, o ne tas, kuris nusipelnė kažkada, arba pagal draugystę. Sutikit su tom, kad tai gali, sakykime, gal ten bet kas ir negali įeiti, bet, vadinkim, jeigu, pavyzdžiui, aš čia dabar tik tai metaforiškai kalbu, nes tokios kalbos sklido labai ilgai ir jos sklido iki praeitų metų ten, gal, sakykime, paskutinio etapo. Tikrai ne vienas jūs esat girdėję, kad 6 vieta yra paruošta bet kokiu atveju Modijai. Tai buvo, chebra, nežinau, kiek tai yra gandai, tai buvo, čia yra ne mano išsigalvojimas. Tai įsivaizduokit, tą prasme. Vien dėl to, kad Rolfo komandai gaudo, tai yra negražu, sutikit. Bet, čia būtų tokias kalbos ėjusios, žinoma, to nebuvo, dėl to, apie tai šnekėti kvaila ir aš nešnekėsiu, aš tik tai kaip pavyzdį čia daviau. Dabar taip, pačias mūsų stovykla pati buvo žiauriai kieta. Aš pasakysiu, kad stovykla buvo žiauriai kieta. Treneriai absoliučiai manau, kad galbūt dabar žiūrint jau iš buvusios, sakykime, to viso perspektyvos, jau praėjus savaitę laikį po pasaulio čempionato, buvo padaryta klaidų, bet jos nebuvo kritinės. Hebra, žinokit, patikėkit manim, viskas išskyrus 6 žmogus pasirinkimą, nebuvo jokių nervų komandoj, labai blogas pavadinimas. Žodžiu, mūsų komanda sudarė 20 žmonių. Ir tai 5 sportininkai, 1 atsarginis sportininkas, tada dugninės meškerės prezidentas Rolfas ir 2 treneriai, vyriausias Kalasauskas, jaunesnysis treneris Nikliauza Laurinas. Tai va, žiauriai viskas gerai, nebuvo absoliučiai jokių pykčių, nei išprovokuotų, nei neišprovokuotų. Užduotis buvo duodamos visokios, labai slėpiam savo planus nuo savo varžovų. Nežinau, ar tai gerai ar blogai, ar jie būtų prisitaikę, jeigu mes būtumėm gaudėm per treniruotės, kad nematytų juodais jaukais.
mažom šeryklom ir gaudėm tą karšį, vis tiek mes gaudėm, ta prasme, 2 žmonės, 3 žmonės kartais ten paskutiniam finaliniam dienom gaudėm karšį, visi pagavom tų karšių, kai konkuruojančios kompanijos, konkuruojančios komandos negaudė karšių. Jos bandė gaudyti, bet jos nepagaudavo. Ir dabar sakysit, čia anglai jumis sudaužė, vokiečiai ten, bet kas, ne? Tai yra, pasakysiu hebryte, tai yra nesudaužė. Visų pirma, mums sekėsi labai gerai viskas. Ir mes buvom pasiruošę visus suvaryti. Tiesiog suvaryti taip, kaip aš pirmą dieną sugaudžiau, antrą dieną sugaudžiau, taip kaip Pruslas sugaudė, taip kaip visi sugaudė, išskyrus nepasisekė vidui, antrą dieną, kaip Mantas sudrožė blembačkį vien su kojom virš 6 kilų, kaip Motejūnas sudaužė irgi 4, man atrodo, zonų liko. Va taip turėjome mes gaudyti kaip sekmadienį. Bet hebryte, supraskite vieną dalyką. Ateinam šeštadienį ant kranto, prasimatuojam savo distancijas, visi turėjom, jau žinojom vis tiek, kad eisim, kad karšis stovėjo tuo momentu. Tolimuose distancijose neįmanoma žvejoti. Vat ką mes nebuvom pasiruošę, kad skirvytė gali nuo penktadienio būti penktadienį normali, o šeštadienį jį būti varžybų dieną nenormali. Taip yra buvę man tik vieną kartą prieš, 3 ar 4 metus, Maver kokioj lygoj, kurią lygtais laimėjau. Dabar nematau apdovanojimą. Žodžiu, Ryčkos varžybos, yra. Priminsiu, žvejo kelio 1 vietą. 20 metais. Tai įsivaizduokit, prieš 5 metus. Tokia bėda buvo. Bet kai sukilo srovė, bet ten sukilo varžybų metu. O čia buvo taip, kad tiesiog dingo žuvis. Dingo žuvis. Turime į karšis, C zonai taip prastai, sakykime, mūsų E zoną, čia vadinkim Lietuvos E zoną, pasaulio čempionų C zoną, D zona gerai buvo ir E zona irgi nebuvo. Aš nesiimsiu dabar spėlioti, ar ten sportininkai kažko nepadarė. Ar tiesiog iš tikrųjų jo nebuvo, nes aš ją gaudžiau, kiek kalbėjau su sportininkais, jo nebuvo ir pagal rezultatus matėsi, kad nebuvo karščio arba jo niekas negaudė. Bet mūsiški tikrai gaudė karščiai bandė, bet neturėjo nei vieno kibimo. Tai tikrai chebra nekaltinkit nei vieno, nei trenerių, nieko. Mes buvom pasiruošę karščiui, o šušarą gaudyt taip, kai gaudė anglai, mes vienas dalykas negalim, nes čia reikia ne vienos tikrai treniruotės tokios taip gaudyt, o su mūsų taktika, tą vadinamą plakį, koją galima gaudyt, A zonai labai sėkmingai, arba sėkmingai bent jau vidutiniškai galima gaudyt, B zonai ten turbūt visur karščiai galėjo gaudyt, C zonai neįsivaizduoju, irgi turbūt galėjo ten gaudyt, bet žodžiu, nežinau. C zonai sėdėjo Vidas, kai paėmė jis ten 21 vietą, man atrodo, labai blogas rezultatas, bet ten jis buvo pasirinkęs distanciją netokią, turėjo bėdų su įranga, dėl to ir nepavyko. Tai va. Bet aš, pavyzdžiui, asmeniškai aš galvoju, kad ta 6 vieta mums lietuviams nėra prastas rezultatas. Turėkime omeny, kad vyko pasaulio čempionatas, kad esam ir per tandemus prasileidę su Sušara, tai nieko čia nėra kažkokio tai labai didelio vau arba šiaip. Rezultatas 6 vieta pasaulyje, 2 metai iš eilės, to prasme, būti top 10 pasaulio čempionose yra super gerai. Nežiūrėkit, kad čia mes Lietuvoje, tiesiog 1 dieną gamta pavedė, 2 dieną
tiesiog įranga, galbūt jaudulys, keistis negalėjom dėl tam tikrų priežasčių, kaip suprantu. Todėl rezultatas buvo toks, koks buvo. Šiaip visų rezultatas antrą dieną tai buvo kosminis. Kosminis, hebra. Mes turėjom zoną, mes turėjom antrą vietą, mes turėjom ketvirtą vietą ir man atrodo Mantas turėjo trečią vietą. Čia kosmosas, hebra. Ir, vienas tik tais žmogus, nepavyko ir, aišku, 21 taškas komanda jau yra, per didelė našta siekti aukštesnio rezultato, bet aš vertinu, kad 6 vieta yra vis tiek gerai. Mumis su Rusla yra geležinio lydžio komanda tandemo, neminėsiu vardų, jie patys prisipažins, gal pasižiūrės. Suvarė mumis ant ešeriuko, o mes karšius gaudėm per tandemą, kai karšio buvo belekiek. Tai jums ir atsakymas, kaip gali nutikti, net atrodo gerai pasiruošusiai komandai. O taip kaip anglai gaudė, tai puikiai, vokiečiai žinojom, kad sugaudys gerai, dėl to, kad jie turi ir Rupių, ir Feliksas ten atvažiavo, žodžiu, visi stabiliai gerai gaudantis pasaulinio lygio žvaigždės. Taip kad, hebra, baikit. Aš antrą dieną irgi turbūt matėt, arba kas matėt, arba kas nežino, pasakysiu, kad gavau E-zoną, kurioje sukrito burtų keliu 4 vienetukai iš 5. Tai įsivaizduokit, kokį presingą turėjau nuo pat pirmos sekundės, kai papuoliau zoną ir kaip vokiečių treneris prieėjęs pasakė, vokiškai aš nesupratau, po to man tą pasakė mano balsas už nugaros, aš vadinu balsą už nugaros, tai Ainius buvo antrą dieną. Tai buvo toks dalykas, toks spaudimas, plus turėjau antrą dieną, belekiek už nugaros žmonių. Nežinau, hebrytė, kas ten sėdėjot, girdėjau tik tais Ainių, girdėjau tik savo draugus, kai kuriuos Sartauską, Audrių, Vitalijų. Ir, žodžiu, žuklės menas palaikė labai, labai ačiū jiems už tai. Ir kad nepasakojo, kada kirst, kai pirmą dieną už nugaros irgi sėdėjo nemažai žmonių, ko jis nekert. Ir panašių komentarų. Gal nori išgerti, buvo ir tokių, Lapinskai gal prinešti, gal išeisi parūkyti. Ir taip toliau, bet aš čia nieko nesmerkiu, man viskas yra gerai. Aš iš tikrųjų labai mažai ką girdėjau. Aš labai stengiausi susikoncentruoti į savo jaukų padavimą, gyvų padavimą, nes tai buvo praktiškai svarbiausias dalykas. Gaila, kad neišėjo per treniruotės tą dalyką suprast, kad pavyko jį suprast, iš tikrųjų mes rodėm, kaip kas dedam, kaip kas kamščiuojam, bet komandai tai nepersidavė. Tiesiog nepersidavė, kažkokiu tai būdu, nežinau, nepersidavė ir tiek, bet ačiū labai Arūnui Mazurkevičiui, kuris išgirdęs, kad negaudys už komandą, lieka atsarginiu, kad jis neišvažiavo ir padėjo, sakykime, būti balsu antrą dieną ir pirmą dieną Ruslančikui, kuris išlindo 4, o antrą dieną Motejūnui, kuris viską daro kitaip negu mes, jo yra varyt. Tas varimas čia hebra neveikia, arba jis, nežinau, tiesiog neveikia. Reikia daryti daug viską subtiliau, lėčiau galbūt.
ir tada rezultatas būna geresnis. Aš kaip suprantu, man bent jau taip sakė, aš nežinau, čia, kad atėjo Mazurkevičius pas mane, pamatė, kaip aš kamščiuoju gyvai varžybų metu, jis perdavė tą informaciją plus kažkuriais komponentais po Motejūnui ir buvo rezultatas iš karto. Nu, ne iš karto, sakykime, padarius tos pakeitimus, negu jis anksčiau buvo pripratęs daryti ir buvo rezultatas puikus ir žmogus, bum, 4. Idealiai sugaudė. Tai va, dabar chebrytė, čia biškai papasakojau, sakau, noriu, kad šitas video išeitų ir kad suprastumėt mane, kad čia buvo iš tikrųjų sudėtinga, buvo kiek 12 ar 13 dienų praleista stovykloj, nuovargis buvo nerealus, pažiūrėkit, tai ką panašus ir taip toliau. Tai va, ir dar ką noriu pasakyti, gal pabandysiu visus atsiminti, bet prie šito žmonės, chebrytė, lenkiu galvą ir jeigu tik jums kada nors gyvenime prireiks iš manęs kokios paslaugos, visą laiką kreipkitės, nes be jūsų šitos Lietuvos rinktinės neegzistuoja. Jūs esat, kažkoks kosmosas. Tai gal pradėsiu nuo vėlgi Mazurkevičiaus, tada Vilius, nerealus žmogus, tada tikrai super yra Darius Laukys, blemba, Ainis, wow, žodžiu, aš nežinau, atiduodu viską, ačiū už palaikymą ir taip toliau. Radžiūnas, blemba, šitie komisarai, aš jos komisarais vadinu, Vidmą su Gyčiu Lapinskiuku, mano broliu jaunesniuoju, sakykime taip. Tada lenkiu žemai žiauriai galvą prieš žmonės, kurių nėra čia nuotraukoje pagrindiniai, bet kurie dalyvavo, tai Tomas, kaip jo pavardė, nežinau, Sidu vadina, bet Sidą žinau tik tai vieną. Tu man Sidas, tu man Tomas. Tai Tomai ačiū. Blemba, Ignui Bredaičiui, kuris sėdėjo už mano nugaros pirmą dieną ir man po kiekvienos mano ištrauktos žuvies, jisai nerealiai, jo reakcija būdavo tokia, kad jisai sako, maladėc. Aš ištraukiu žuvį, jis man sako, maladėc. Tai, buvo, kietai. Laukiuką sakiau, tai daugiau noriu taip pat žiauriai padėkoti savo, aš noriu laikyti jos draugais. Tai Nikliauza su Kalasausku Nierka esat tobuli treneriai. Prašau, tik tais išlikit, tęskit šitą savo sunkų darbą ir blembački. Tai yra labai svarbu Lietuvai ateičiai turėti tokius trenerius kaip jūs. Jūs tiesiog kelkit savo šitą kvalifikaciją ir nebandot, nežinau, arba suraskit savo pamainą tokią, kad nebūtų blogiau. Ta prasme, nes dabar panašu, kad viskas eina į priekį ir be jūsų tikrai nebūtų mūsų, tik tai, sakau, pasikoreguoti 6 žmogų kažkaip, kad būtų sąžiningiau ir viskas. Nors aš jūsų sprendimu pasitikiu ir viskas yra gerai. Bet mes kalbėjom jau po visko, kad ginčijomės, bet vėlgi nenorėjau ginčytis, šventinė nuotaika. Pagalvokit, gerai pagalvokit 6 žmogų, ar tikrai reikia tų kažkokių tai apkalbų, nes čia tokie sprendimai yra iš karto kvestionuojami, ten, kai renka 2-3 žmonės,
o ne pagal tą. Tai gali jumis kada nors apkaltinti kokią nors, nežinau, protegavimą kažkokiu. Tai va, tik tai tiek. Čia mano nuomonė, bet jūs darykit kaip norit. Kas dar? Blemba, dar hebra pasakysiu. Man atrodo, čia mano yra 3 pasaulio čempionatas. Arba, su Europos taurė. Tai aš pasakysiu jums tokio organizavimo, kokį padarė Rolfas, kaip suorganizavo pasaulio čempionatą šitą, tai, žinokit, buvo net grėbė už širdies, ta prasme, netgi tokį storą padį, storą širdį, storą odį kaip maž. Renginys, atidarimo renginys buvo, žodžiu, viskas. Aš nežinau, čia lenkiu galvą ir sakau ačiū, Rolfai, jeigu kažkas tarp mūsų buvo ne taip, o to nieko nebuvo, tai irgi bet kada, bet kurio momentu, sakykit, padėsiu, ko galėsiu. Nežinau, ką dar čia prisiminti. Daugiau komandos nariai, tai aš apie komandos narius nenoriu nieko kalbėti, daug. Noriu tik tai pasakyti, kad jeigu mes būtumėm Lietuvos čempionate komanda, mes neturėtumėm irgi lygių, kaip ir Žvejų tribūna. Tai su kai kuriais pakeitimais pagal ežerą vieni iš kitų pasimokyti. Bet, komanda nereali, Vidai nenusimink, nieko tu čia blogo nepadarai. Tai yra visų sprendimas, tavo trenerių, tu irgi turi, sakykime, sportininkas vis tiek, jis yra sėdė ant klaviatūros, norėjau sakyti, ant platformos sprendimus, jisai vis tiek priema, derina, gina savo interesą prieš vyriausius trenerius ir tikrai galima apsiginti, ypač laikas žvejyboj tokioj, jisai nedaro kažkokios labai super didelės įtakos. Vadinkim taip, čia mano nuomonė, kad skirvytei tu gali valandą tikrai praknist ir susitvarkyti ant kitos distancijos išėjus. Tai yra tikrai ne vienas toks pavyzdys, teigiamas, geras. Aš ir pats tą vieną dalyką išbandęs ir lygiai taip pat kaip tu, Vidai, aš esu praeitais metais irgi pralošęs realiai netgi auksinę sezono vietą, kur man būtų užtekę 7 balų, 7 likti ir aš būčiau buvęs tikriausiai gal netgi Lietuvos čempionu, bet apie tai čia neįdomu. Tai va, tai Motiejūnui, blemba, žvėris, ne žmogus, ten kaip jis liūtas, kas tas liūtas tigras, kaip ten sako, nežinau. Man tai, blemba, labai džiaugiuosi tam susipažinęs, nerealus bičas, kiek kietas labai, ta prasme, neturi. Žodžiu, po kietą tą man to kaukės lepiasi jautri širdis, tą žinau. Man tai, dar susimatysim. Kas dar? Rusla linkiu visko ko geriausia. Daugiau viską jisai turi, man atrodo. Kad būtų dar geriau negu dabar, jeigu jam dabar gerai. O jeigu blogai, tai lai padaro, kad būtų gerai. Tai va, chebryte, dar kartelį pasidžiaukit. Šitas dalykas yra, kaip sakiau, ne tik tai mano, bet mūsų visų Lietuvos, bent jau vieną tą tokią turim. Ir aš jau savo fiderio karjerui esu pasiekęs, jau turbūt daugiau siekti galima, bet reikia dar pagalvosim. Ne? Čia Lietuvoje faina žvejoti. Per daug streso. Ne, juokauju. Viskas gerai. Sieksim toliau. Sieksim komandinių tikslų. Nes be komandos neįmanoma turėti kažko panašaus. Turim labai daug pavyzdžių, kai geri žvejai išeina iš savo komandų, sukuria savo, su naujais žmonėm, su dar kažko tai.
Ir tos komandos metai 2, o to žvaigždės krenta ir dūšta. Nebesusirenki. Žinot tokių pavyzdžių, ne? Aš dabar ant staigiųjų bent 2 žinau. Ant staigiųjų. Ai, netgi daugiau. Kaip tik va čia į galvą atėjo. Atrodo toks nuostabus žvejys, bet be komandos esi niekas. Tai va, chebryte, ačiū, kad peržiūrėjot šitą mano monologą. Žinau, kad nepatiko. Aš tiesiog norėjau nuoširdžiai visiems padėkoti, kurie mane palaikė. Noriu, kad kiltų Lietuvos fideristų lygis. Tai chebra, pavarykim ir taip toliau. Ir dar ačiū, noriu pasakyti ačiū Liudui Zaikauskui už tai, kad Liudai pradėjai vežti čiampą. Viskas pasidarė daug paprasčiau. Ir blembački kažkodėl tai viskas brangst, o pas tave nieks nepabranga. Ačiū, Liudai. Ir tavo buvo gyvi kobriniai, žiauriai geri. Tai va, chebrytė, viskas. Nei žvyno, nei uodegos. Ačiū, žvėjo tribūna geriau nebūna. Už Lietuvą, vyrai. Ate.